Labą dieną, aš gyvenu Lietuvoje. Hello, I live in Lithuania. Guten tag, ich komme aus Lietuva. Здрасте, я живу в Литве. Esu Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazijos gimnazistė. I'm a student of President Jono Žemaitis Gymnasium in Raseini. Ich bin Samantha, und lerne auf dem Gymnasium Präsidentin Jono Žemaitis. Jei gimnazistka gimnazijai prezidenta Jonas Žemaitis. Mūsų mokykla pirmą kartą prisideda prie šios akcijos iki 2017 metų pasodinti 100 milijonų medžių. This is the first year our school joins the move to plant 100 million trees till 2017. Ir nemanantys ir akcijom su miestą Maltai. Un vole, bistum svansi vundazyca, vundart milijonim bojame plantse. Naša škola pirmai raz prisajadinėjatsi kai etoj akcijai. До 2017 года посадит 100 миллионов деревьев. Šioje акcijoje svarbiausia mokinių ryštas bei vienybė, kuri padės mūsų gamtai ilgai gyvuoti. In this move, the most important qualities of the students are resolution and unity, which will help our earth to survive. In dieser Aktion sind Einheit und Entschlossenheit der Schüler am wichtigsten. Etoj akcija očin važno vaša rešimas į jedinstvą, katoroje pamagajat naša prirodė sušėstvojat nuo galėt. Aš manau, kad kartu su kitais dalyviais tikrai pasieksime šį tikslą. I think that with the help of all the other participants, we will reach our goal. Ich glaube, dass wir zusammen mit anderen Teilnehmern das Ziel erreichen werden. Думаю, что вместе с другими участниками мы обязательно добьемся этой цели. Nepamirškime rašytojo Gėtės žodžių. Gamta – vienintelė grožio knyga, kurios kiekvienas puslapis prasmingas. Don't forget Getty's words. Nature is indeed the only book whose every page is filled with important content. Die Natur ist das einzige Buch, das auf allen Blättern großes Gehalt bietet. Das hat Johann Wolfgang Goethe gesagt. Nezabūtė slovo pisatelė Goethe. Įrodo, jedinstvinė knyga krasatį, katoroj každai stranica asmislionai. Taigi, nepleiskime šios knygos, prisijung prie šios akcijos ir tu. So don't give up on this book and join the move. Sollen wir alle dieses Buch lesen? Mach bei dieser Aktion mit. Įtar, nezabūtė etoj knygį. Prisajadnėsi, ką akcijai įtyti.